Labas vakaras. Kai vasara ir atostogas jau regis galima net užuosti, dažnas suskumba rūpinti savimi. Štai kokių sveikatos patarimų jums paruošėme šį syk. Kaip turėtų atrodyti žvalaus ir energingo žmogaus diena, nuo ko pradėti? Kai mes sakome, nuo ko prasideda gera diena žmogaus, tai ko gero prasideda iš vakaro. Nes reiktų pasinagrinėti, ką mes darom vakare. Kaip kepenis išlaikyti sveikas? Rekomenduočiau nepersivalgyti ir tikrai nevalgyti naktį jokių naktipiečių. Kodėl gydymo įstaigose eilės netrumpėja? Bėda atsitinka tada, kai pacientas, užsiregistravęs pas gydytoją, neateina ir neinformuoja apie tai nei gydytojo, nei registratūros. Už ką medikai pelno pacientų simpatijas? Žmogiškas faktorius daugiau, kad yra toks šalia mediko žinių dar yra ir užjaučiantis, ir išklausantis. Kokių organizmą valančių žolelių laukuose dairytis dabar, bei kaip tinkamai jomis gydytis? Paimti dilgėlę, ją nuskynus, tiesiog galima ją suvinioti tokį mažą gabaliuką ir galima suvalgyti tiesiog. Ir net nedirgina liežuvio. Kaip pakeisti savo dienotvarkę, kad kiekvienas rytas būtų žvalus, visą dieną nepristiktume energijos, o naktį giliai miegotume? Mums patarė sveikatos ugdymo pedagogė, jogos instruktorė, tradicinės kinų medicinos žinovė, kėdainietė Dalia Vengrytė. Keisti viską iš esmės yra labai sunku, o pradėti reikėtų mažai žingsneliais nuo to, kas labiausiai mūsų kasdienybėje mūsų netenkina, aš manyčiau. Kai mokiausi 5 metus studijavau kinų mediciną, man labiau priimtina rytų filosofija, kur kalbama apie visumą, apie holistinę sveikatą, apie visumą, kad nėra, jeigu tu tik valgysi labai kokybišką, rinktinį, ekologišką maistą, bet jeigu tu būsi nuolatos pervargęs, įtampoj, strese, mažai miegosi, tai galbūt neduos vis tiek tos laimės, tos pilnatvės ir tos kokybės gyvenimo. Viskas turėtų kažkur maždaug aukso vidurio taisyklė remtis. Kai mes sakom, nuo ko prasideda gera diena žmogaus, tai ko gero prasideda iš vakaro. Nes reiktų pasinagrinėti, ką mes darom vakare. Ir kai žmonės sako, aš sau neturiu laiko, tai yra skirti savo mankšteliai 10-15 minučių 24 valandose, mes neturim laiko. Bet reikėtų pasižiūrėti, ar tai tikrai tiesa, ką mes darome visą dieną, ką mes darome vakarais, ką mes darome rytais, kodėl mes negalim atsikelti ryte. Greičiausiai todėl, kad kažką tai vakare darėme ne taip, ar atsigulėm per vėlai, ar mūsų vakaras buvo, na, kažkoks tai ten stresų kupinas, ar mes žiūrėjom kažkokius tai filmus, kurie mus jaudrino, sujaudino, ar žinias kriminalinės kronikas, kas paprastai pas mus akcentuojama, kažkodėl yra blogi dalykai, kas vyksta pasaulyje. Ir tos informacijos yra daugiausiai apie blogus, neįgiamus dalykus, apie nelaimės, ir tai nori, nenori, mūsų pasąmonė veikia. Pirmiausiai, mums reikėtų išmokti ramiai leisti vakarą. Kad atėję mes nekiršintumėm be reikalo, neaudrintumėm savo emocijų, nekalbėtumėm ištisai apie blogus dalykus, nesiaiškintumėm santykių, nesipyktumėm. Kokios priežastys gali mums trukdyti gerai įsimiegoti, tai vakarinis užkandžiavimas, valgymas. Nes labai dažnai dienos bėgę mes neturim kada valgyti, o vakare atsiemam tada jau už visą dieną. Ir dažnai sako žmonės, aš nevalgau, bet labai storėjau ar ten blogai jaučiuosi. Ką reiškia, aš nevalgau? Tai reiškia, kad dienos bėgė aš neturėjau laiko, vakare pavalgiau už visą dieną ir nuėjau miegoti. Jeigu plus dar neigiamos emocijos ir plus tas maistas, kuris nevirškinamas, kol nepateka saulė ir jis ten rūksta ir vyksta ne patys maloniausi procesai organizme, tai iš tiesų reikėtų susitvarkyti taip dieną, kad pagrindinis valgymas būtų ne vakare, kad vakare būtų minimalus užkandžiavimas ir aišku, kad tai nebūtų šalta, karšta, aštru, sūrų, rūgštu, kad tai nebūtų kažkas sunkaus prieš naktį. Reikėtų rasti kažką, kas yra malonu vakare padaryti, nes yra daugybė, tu gali ir su vaikais tą patį daryti. Nes vat moteris pasako, iš patirties pasako apie tai, kaip piešia, ar ten kažkokia užsiema dailės terapija, ar padainuoja, ar kažką linksmo pasikalba, tiesiog prisimena linksmus dienos įvykius kažkokius, tai neužaštrinti tų nelaimingų atsitikimų ar kažkokių nusivylimų. Tai vat jeigu būtų ta graži įžanga į naktį, tai jau būtų pirmas žingsnis į mūsų sekančią sėkmingą, gerą, palankę dieną.
O kiek svarbus yra judėjimas? Viskas reikalauja judesio, nes nejudra, dabartinė pagrindinė problema yra nejudra. Ir žmogus praktiškai, tai yra namai, automobilis, darbovietė ir minimalus judėjimas. Tai mums reikėtų, jeigu mes, na, kol kas, dėl kažkokių priežasčių, mes nesame pasiruošę judėti, lankyti kažkokių užsiėmimų, eiti į ten ar į sales, ar bėgioti, ar pasivaikščioti, tai bent jau rasti atstumą, kurį mes galim praeiti kiekvieną dieną. Vien tam, kad išsijudintų, išsimankštintų mūsų kūnas. 10-15 minučių iš ryto, vėlgi, tai ne prievolė. Tai yra būtinybė, tai yra dovana sau, savo kūnui. Nes galim palyginti, kaip mes pradėtumėm dieną, jeigu mes vos atsikeliam iš lovos pikti nelaimingi ir kaip toliau tekėtų diena, jeigu mes atsikeltumėm ir skirtumėm savo 10-15 minučių. Atsikelti, padaryti kvėpavimo pratimus, minimalią mankštelę ir gauti energijos. Pasak pašnekovės, tikra dovana organizmui būtų reguliari, saikinga mityba. Būtų idealu valgyti daugiau kartų, nedideliais kiekiais ir reguliariai. Tada mūsų organizmas pažinotų, kad tuo metu reikia išskirti virškinimo sultis, reikia uždegti virškinimo ugnį, reikia pasiruošti priimti maistą, jį suvirškinti ir kad jisai neatsidėtų riebalų, atsargų, pavidalų. Aišku, tam reikalinga ir judėti. Bet labai svarbu nuo maisto pradėti. Ir jeigu mes visą dieną jau gaunam energijos iš maisto, jeigu mes dar sportuojam arba mankštinamės, bent jau kažkiek mes vėl gaunam kažkiek energijos, gal tada mes nebūsim tiek pavargę. Gausybė sveikatingumo renginių suorganizavusi Dalia Vengrytė teigia, kad gyvenimo kokybei svarbus ir mūsų darbas. Norėtųsi, kad tas darbas teiktų džiaugsmą, malonumą, bet jeigu taip nėra, jeigu mes tiesiog dirbam, kad užsidirbti, tai labai vargina jau vien ta pati mintis ir ta kančia buvimo darbe. Pavyzdžiui, sekmadienio vakarą atsigulę, mes jau negalim užmigti, nes žinom, kad pirmadienį reiks eiti darbą. Lygiai tas pats yra vaikams su mokykla. Jie labai nenori eiti į mokyklą. Ir va tas neturėjimas to džiaugsmo, to laukimo, o ta kančia daryti tai, ką tu privalai daryti ir tai darai diena iš dienos, iš tiesų tai sargdina žmogų ir atima jėgas. Tai jeigu mes neturim galimybės darbo pakeisti, jeigu mes tiesiog va, turim būti šitam darbe, mes turėtumėm rasti kažką malonaus gyvenime, įsivesti kažkokių džiaugsmų. Pašnekovė ragina išjungti viduje esantį robotą ir gerai pagalvoti, kas mums dovanoja tikrai džiaugsmą ir pilnatvę. Mes veikiam inertiškai. Iš inercijos keliamės, iš inercijos valgom, iš inercijos einam į darbą ir kad nutraukti tą inertiškumą reikia kažkokių pastangų, reikia kažkokio sukretimo, reikia, kad kažkas gyvenime įvyktų. Nes įsisukę į tą rutiną mes kaip voverės rate. Tai kažkuriuo metu labai norėtųsi, kad tai nebūtų liga, problema, nelaimė. Kažkuriuo metu tiesiog permastyti, susidėlioti, kas mums iš tiesų yra svarbu, kas mums yra vertybės. Ir ar tikrai jau taip negalime susirasti laiko tiem dalykam, kurie mums yra iš tiesų svarbus. Kepenys tarsi sudėtinga laboratorija, sauganti organizmą nuo žalingo aplinkos poveikio ir teršalų. Kaip jomis rūpintis, kad kuo ilgiau išliktų sveikos, mums papasako šeimos klinikos šeimos gydytoja Neringa Marcinkevičiūtė. Kokie gyvenimo įpročiai gali pažeisti kepenis ar sutrikdyti jų funkcijas? Tai dažniausiai yra dėl neatsargaus, neapgalvoto žmogaus elgesio. Pagrindiniai kepenų pažeidimai tai yra hepatitai, visiems žinomų virusinio pobūdžio ir ne tik. Ir yra keletas kitų susirgimų. Sunkesnės formos yra vėžys, kepenų suriebėjimas. Ir tai dažniausiai priklauso nuo to, ką žmogus valgo. Iš tikrųjų, nesubalansuota mityba, per didelis riebalų kiekis maiste, lemia tai, kad kepenys dirba per daug ir automatiškai gaunasi kepenų suriebėjimas. Taip pat didelį poveikį turi per didelis alkoholio vartojimas. Ne tik gali sukelti kepenų suriebėjimą, bet taip pat žaibinius hepatitus, kur labai yra sutrikdoma žmogaus būklė. Aišku, stresas ir rūkimas visam organizmui daro neigiamą įtaką taip pat kepenų būklei. Vienas iš svarbių veiksnių, kuris taip pat nulemia blogą kepenų būklę, tai yra per didelis vaistų vartojimas. Vaistų tų, kurių reikia ir tų, kurių nereikia. Ir reikėtų šiuo atveju išsifiltruoti, ar tikrai visi vartojami vaistai yra reikalingi tam tikroms ligoms gydyti, nes jie gali būti toksiški. Ir bene vienas dažniausiai iš veiksnių, kur pažeidžiamos yra kepenys, tai yra virusai.
visiems gerai žinomi hepatito A, B, C, D. Iš kokių simptomų galėtų žmonės suprasti, kad galbūt jų kepenys yra pažeistos? Žmonės dažniausiai skundžiasi, aš pavadinčiau, bendriniais simptomais būdingais virškinamo trakto sutrikimams ir išskirčiau kitą grupę, kurie simptomai jau leidžia spręsti, kad tai yra daugiau kepenų, sistemos ir su jais susijusių organų pažeidimas. Bendriniams simptomams priskirčiau negalavimą, gali būti ilgalaikis, trumpalaikis, bendras nuovargis, pykinimas, vėmimo epizodai gali pasitaikyti, jėgų stoka, gali jausti diskomfortą po dešiniojo šonkaulių lanku, pilvo pūtimas, nevirškinimo pojūtis. Ir skirtumėm tuomet į labiau specifinius, kurie būdingi ryškesniam, stipresniam kepenų pažeidimui. Tai visiems žinoma ir pažįstama yra gelta, pagelsta akių oboliai, pagelsta burnos gleivinė, kūno oda, pirštų nagai. Taip pat gali atsirasti spalvos pokyčiai, patamsėja šlapimas, pašviesėja išmatos, atsiranda pilvo pūtimas. Pilvo pūtimas išdidėjimas tiksliau atsiranda dėl to, nes kaupiasi skysčiai ir kartu didėja pačios kepenys, taip pat didėja blužnis. Atsiranda kraujotokos, kraujopytokos sutrikimų, taip pat krešėjimo faktorių sutrikimų matome, kūną beria tokiais vadinamais žvaigždiniais bėrimais, medicinoje įvardinam kaip telangiektazijas, jos yra būdingos žymesniam kepenų pažeidimui. Vargina kojų tinimas. Gydytoja sako, kad kepenų pažeidimai matyti iš kraujo tyrimų. Padarykime bendrą kraujo tyrimą. Galime rasti mažą kraujystės, tiek geležies stokos, tiek B grupės vitaminų stokos. Galų gale pačius paprasčiausius kepenų fermentus rasime padidėjimus. Atlikti galima echoskopiją, rasti pakitimus. Galbūt yra cirozė, galbūt yra kepenų suriebėjimas, kur ir turime nusiskundimus dėl virškinamojo trakto. Iš sudėtingesnių tyrimų yra biopsija. Ta atlieka tretinio lygio įstaigose. Kaip savo kepenis kuo ilgiau išlaikyti sveikas? Pirmiausia, iš tikrųjų reikėtų padaryti tai, ką padaryti yra lengviausia ir paprasčiausia – susibalansuoti savo mitybą. Ko reikėtų vengti tokiu atveju, kas tai yra balansas. Iš tikrųjų, rekomenduojama yra mažesnis kiekis riebaus maisto, daugiau valgyti daržovių, vaisių, nepamiršti gerti skysčių, vandenio, arbatos, sulčių. Sriubų tame tarpe, kadangi tai yra pakankamai daug skysčio turintis patiekalas. Reikėtų vengti aštraus, skrudinto, kepinto maisto. Rekomenduočiau nepersivalgyti ir tikrai nevalgyti naktį jokių naktipiečių. Reikėtų atsisakyti žalingų įpročių. Alkoholio vartojimų. Nevartoti jokių narkotikų. Nerūkyti. Vengti streso. Maksimaliai sumažinti vartojamų vaistų kiekį, kad nebūtų bereikalingai apkrautos kepenys. Rubrikoje Žiūrovai klausia su pirminės sveikatos priežiūros centro direktore Audrone Rimkevičiene pasikalbėsime apie registravimosi pas gydytojus tvarką. Kokie ji ir kodėl vizito pas kai kuriuos medikus tenka laukti ypač ilgai? Pirmiausia, pas visus gydytojus galima registruotis įstaigos registratūrai. Norėtųsi priminti kėdainiečiams, kad pas vaikų gydytojus vaikus registruojam vaikų registratūroje, pas visus kitus gydytojus, šeimos gydytojus, gydytojus psichiatrus, gydytojus chirurgus, akušerius ginekologus yra vadinamoji suaugusių registratūra. Ir yra dar viena vieta, dantų gydymo skyriaus registratūra, kuri registruoja pacientus tik pas dantų gydytojus. Kitas būdas yra užsiregistruoti telefonu. Skambinant telefonu, registruojant vaiką vaikų registratūros telefonu, suaugusių registratūros telefonu ar dantų gydymo skyriaus registratūros telefonu. Ir mes kompiuterizuodami įstaigą galvojom, kad pacientai yra pakankamai šiuolaikiški, todėl jau turbūt
6 metai, kaip siūlom pacientams registruotis internetu, naudojantis mūsų internetinę svetainę kedainiupasitc.lt. Ir ten yra nuoroda į registraciją pas gydytojus. Internetu neregistruojam, tik tai pas gydytojus odontologus ir gydytojus psichiatrus. Norimam laikui užsiregistruoti pas gydytojus pavyksta ne visada. Direktorė sako, kad priežasčių ieškoma ir problemos sprendžiamos. Kasdien pas mus užsiregistruoja iki 1100–1200 pacientų. Aš kalbu įstaigoje pas visus gydytojus. Skaičius yra iš tikro įspūdingas. Bėda, kai pacientas užsiregistravęs pas gydytoją, neateina ir neinformuoja apie tai nei gydytojo, nei registratūros. Tai reikėtų tik paskambinti ir informuoti arba atšaukti internetinę registraciją, jeigu jinai buvo atlikta. Tai pats paprasčiausias būdas iš tikrųjų užsiregistruoti ir atšaukti tą registraciją. Pirminės sveikatos priežiūros centre pradėta stebėti ir skaičiuoti, kiek pacientų negalėdami atvykti apie tai praneša. Paaiškėjo, kad tokios problemos beveik nėra vaikų gydymo skyriuje. Vis tik pastebėta kitų bėdų, trukdančių čia sutraukti eilės. Iki metinius vaikus auginantys tėvai turėtų planuoti savo vizitus su vaiku pas gydytoją. Todėl internetinėje registracijoje leidžiam ir profilaktinių patikrinimų laiką. Jisai skirtas ne tik iki metiniams vaikams ir vyresniems, ir galų gale vat ateina tas laikas, kai mokyklinio amžiaus vaikams reikėtų tikrinti sveikatą, tai į šitą laiką reikėtų registruoti profilaktiniam patikrinimui. Dažnai matom, kai tėvai užregistruoja sergantį vaiką į šitą laiką, negalvodami apie tai, kad kai ateis su savo sergančiu vaiku, ten bus leliukai, kuriems bet koks kontaktas su sergančiais yra nelabai geras dalykas. Kažkaip tai kiekvienas turbūt daugiau galvoja apie save. Jeigu nėra laiko neprofilaktinio, tikrai kviečiam ateiti tuo laiku, kai priimami sergantis vaikai. Tikrai vaikas bus priimtas, apžiūrėtas gydytojo. Nereikėtų profilaktinių tikrinimų laiko užimti sergančiais vaikais. Direktorė sako, kad pas vienus suaugusiųjų šeimos gydytojus patekti galima tą pačią dieną ar po 3, pas kitus tik po 2–4 savaičių, jei medikas serga ar kelia kvalifikaciją. Eilės sutrumpėtų pacientams atidžiau planuojant savo vizitus ir atsakingiau vertinant kitų laiką. Apie 10% užsiregistravusių pacientų neatvyksta. Kadangi mes jau dirbam su šitom eilėm metus laiko, ieškom priežasčių ir bandom spręsti, mūsų registratorės kiekvieną kartą primena, kad jeigu negalėsite atvykti, prašom informuoti, atšaukti registraciją, kad į šitą laiką galėtų ateiti kitas pacientas. Informuoja apie savo neatvykimą pusę iš 10%. Aš manau, tai yra neblogas dalykas ir iš tikrųjų, kadangi pacientų visada yra daug, tai neatvykusio paciento vietą labai greitai tą laiką skiriam tiesiog atėjusiam pacientui į polikliniką ir tas laikas neprarandamas, jis tiesiog atiduodamas yra skiriamas kitam pacientui. Direktorė apgailestauja, kad taip taupyti laiką pavyksta ne visų medikų. Štai dantų gydymo skyriuje to padaryti neįmanoma. Nors pacientai čia piktinasi, kad pirmam vizitui registruojama tik po 35 kalendorinių dienų, iki 30% pacientų vis tiek neatvyksta. Tie, kurie registruojasi pačioj registratūroje, o ne telefonu, jam duodamas talonėlis, kuriame užrašomas vizito diena, laikas,
priminimas, kad jeigu negalėsite atvykti, prašome informuoti ir užrašyti telefonai, kuriais prašome paskambinti. Per metus mums gal nuo maždaug 15-16% pacientų, kurie informuoja, kad neatvyks, pavyko tą skaičių padidinti iki 30%. Bet likę 70% iš tų pirminių pacientų, laikai yra neužimti. Ir šitas laikas yra prarastas. Ir pirmiausia, nuo to kenčia pacientai, kurie iš tikrųjų negali patekti, nes mes beanalizuodami pastebėjom, kad yra pacientų, kurie registravosi ir 4, ir 5 kartus ir taip nei karto neatėjo. Atsakingiau dantų gydymo skyriuje elgiasi ne pirmam vizitui užsiregistravę, tai yra tęsiantys gydymo pacientai, kurių kito apsilankymo laikas derinamas jiems patogiu metu. Iš pakartotinių pacientų jau 50 ir kartais būna ir daugiau procentų informuoja. Man labai gaila, kad šitoj istorijoje nei kiek negeresnė padėtis yra su vaikais. Kai profilaktinių tikrinimų metu yra randamos kelios skilutės dantyse ir čia pat siūloma jį užregistruoti gydymui, kad jo dantukai būtų sveiki ir nesulauktų savo tėvų ir senelių likimo tapti bedančiu, tėvai užregistruoja ir jo neatveda. Tai šiandien aš dar nesakysiu tų skaičių apie vaikus. Labai prašau tėvelių atkreipti į tai dėmesį. Mes jau tarėmės ir kad nesirūpinimas vaiko sveikata tame skaičiuje ir jo dantų būklė, tai yra vaiko nepriežiūra. Ir apie sistemingai taip besielgiančius tėvus mes tikrai informuosim vaikų teisų apsaugos tarnybą, kaip apie tėvus, kurie nesirūpina savo. Labai prašom pacientų gerbti, mylėti save. Pirmiausiai save ir savo sveikatą. Po to savo kaimynus, draugus, giminės, pažįstamus, kurie taip pat yra mūsų pacientai ir negali patekti, ypatingai pas gydytojus, odontologus. Na ir jeigu galima minimaliai pagarbos tam žmogui, kuris rūpinasi jūsų sveikata. Tankiai lankausi, man daug yra gerų medikų, mano šeimos gydytoja labai puiki. Jauna gydytoja Medišauskienė. Sakyčiau, gal žmogiškas faktorius daugiau, kad yra toks šalia mediko žinių dar yra ir užjaučiantis ir išklausantis. Gydytoja svajojau būti nuo mažens. Šeimos medicina apima daug sričių, nes norėjau gilinti savo žinias ne vienoje srityje, bet daugelyje, kad galėčiau pacientui padėti visapusiškai. Taip pat ši specialybė sužavėjo tuo, kad šeimos gydytojas gali sekti ir gydyti pacientą nuo jo gimimo iki senatvės. Dirbti į Kėdainius važinėjate iš Kauno. O kur jums labiau patiktų? Ar Kaune, didmestyje darbuotis, ar mažesnėme mieste, tokiame kaip Kėdainiuose? Kadangi čia yra mano pirmoji darbovietė ir dirbu labai neilgai, tad objektyviai vertinti būtų dar sudėtinga. Žinoma, rezidentūros metu teko dirbti ir Kaune, tai galbūt galėčiau paminėti tik tiek, ką pastebėjau Kėdainiuose, kad žmonės yra malonūs, nuoširdus ir galbūt atvirkščiai negu Kaune, mažiau skuba, nes Kaune tas tempas gal intensyvesnis, žmonės daugiau skuba, tai didina stresą, įtampą. O man pačiai nepatinka skubėti ir patinka ramiai dirbti, pati esu ramus žmogus, galbūt vien dėl to pasirinkčiau mažesnį miestą, bet kol kas sudėtinga atsakyti šitą klausimą. O kaip jūs naują jauną gydytoją priėmė kėdainiečiai?
Manyčiau, kad įprastai, nieko neišskirtinai. Žinoma, buvo ir juokingų situacijų, kai pacientai pirmą kartą užėjo į kabinetą, galbūt dėl jauno mano amžiaus, pagalvodavo, kad aš esu sesutė ir atsisėdavo prie mano sesutės ir pradėdavo jai pasakoti, dėl ko atvyko ir mane visiškai nekreipdavo dėmesio. Žinoma, kai suprasdavo, kad aš gydytoja, nu, būdavo ir jiem nepatogu, ir kartu juokinga. Lietuvos medikai labai laukiami užsienyje. Ar jūs niekada neturėjote minčių emigruoti? Taip, galbūt kitose šalyse medikai labiau gerbiami ir darbo sąlygos geresnės. Žinoma, negaliu sakyti, kad niekad nepagalvodavau, kad gal būtų geriau emigruoti kitą šalį dirbti, bet Lietuva yra mano šeima, draugai. Tai vien dėl darbo emigruoti kitą šalį tikrai neturiu tokių planų ir manau, kad gerą aplinką galima susikurti visur, tai būtent ir Lietuvoje, tai emigruoti tikrai neplanuoju vien dėl darbo, nes nu, viskas ne vien sukas apie darbą, yra ir svarbesnių dalykų. Ar turėjote kitą svajonių profesiją, ne medikės? Kažkada mėgau labai dainuoti ir galvojau, kad man puikiai sekasi, bet kažkodėl aplinkiniai taip negalvojau, o jie iš tikro tai neturėjau kitos svajonių profesijos. Visada savo ateitį siejau su medicina ir labai džiaugiuosi savo pasirinkimu. Pavasarį dažnas puola valyti organizmą ir stiprinti kraują. Vaistininkas ir žolininkas Marius Lasinskas tam tinkamų žolelių ragauti kviečia nedelsiant. Iškart pievoje. Pasižiūrėkime. Taigi atėjus pavasarį, kiekvienas iš mūsų nori būti sveikesnis, per žiemą sukauptų savo visus peršalus, kosulius, viską išlaisvinti. Tai kaimo labai paprastais būdais, visada gamtoje apie tai pagalvota yra. Ir pirmi augalai, jie labai padeda žmogui gerai apsivalyti. Tiek organizmą, kaip sako tenais, noriu būti švarus, organizmą valytis ar kraują stiprinti, tai daug yra augalų. Ypač pavasarinio vačiutį, kurie labai turi gerų savybių, daug turi vitaminų, kurie padeda mums stiprinti mūsų organizmą ir atsikratyti tai, ko mums nereikia. Tai vis tiek iš tokių pirminių augalų neišvengsime pagalbos dilgėlės, visi žino šitą augalą, tai labai gerai yra dilgėlės vartoti salotomis. Tiesiog susirinkti, galima netgi toks yra paprastas būdas, kad dilgėlė nedilgintų, bevalgant, tai galima ją suvinioti į tokią triubelę mažytę. Galima tiesiog paimti dilgelę, to gal čia rasim kunos dilgelės, paimti dilgelę, ją nuskynus, tiesiog galima ją suvinioti tokį mažą gabaliuką ir galima suvalgyti tiesiog. Ir net nedilgina liežuvio. Įsivaizduokite, visi galvoja, kad dilgina labai. Suvyniojus gerai tokį mažą gabaliuką, suvartojus. Tiesiog tai yra pats geriausias vitaminų šaltinis, tai anksti, o pavasarį dilgelės, dilginės dar vadinamos. Taip pat galima vartoti ir garšvą paprastą, visi žinote šį augalą, ir kiolpenę. Kiolpenė pramai yra mūsų Lietuvos tokia dovana žmonėms iš tikrųjų, nes tiek kiolpenių auga, visas kilimas geltonuoja tiesiog anksti pavasarį, tai kiolpenė yra visas augalas labai naudingas. Pavyzdžiui, galima iškasti šaknį, ją galima nuplauti, susmulkinti, išdžiovinti ir gauti tokius gabaliukus kiolpenės jos vartot. O paskrūtinus keptuvę be aliejaus, be nieko, kokią pusę minutės galima netgi kavą kiolpenį pasigaiminti ir ją gerti vietoj kavos. Matote, kiolpenės šitas gėrimas arba kava yra daug geriau negu įprastinė kava. Paprastą kavą geriant, tai tiesiog žmogus gauna tarsi su plaktuku per galvą. Jis jau, sako, jau galiu dirbti, dabar daug energijos, bet pareina porą valandų, vėl reikia su plaktuku per galvą. Nu, tai išgerti kavos puodelį. Bet dažnai trankant su plaktuku per galvą gali skylių atsirasti ar skaudėti galvą. Dėl to kiolpenė yra daug naudingesnė. Jinai ne taip stipriai veikia, bet jinai po truputį duoda stiprumą. Nuo kojo ateina stiprumas, viską virškimas gerėja per pietus, o vakare eini miegoti. Reiškia, visą balansuoja organizmą. Tai kiolpenė visam organizmui valyti, cholesterolį mažantis yra poveikis. Taip pat gerina atmintį ir detoksikuoja, kepenų veiklą gerintis. Kaip paskui atsiranda kiolpenės lapelių, galima naudoti kiolpenės lapelius. Jos tiesiog
irgi reikėtų gal nusiplauti, truputėlį arba švarioje vietoje rinkti ir galima jos irgi valgyti. Arba galima daryti arbatas. Kai jau atsiranda žiedelių, tada galima žiedukus. Bent po keletą per dieną, tai labai yra netgi skanu, kiti sako, oi kaip kartu, nieko čia nėra kartu, reikia ilgiau pakramtyti. Ir tada atsiranda saldumas. Taigi, kiaulpienė tikrai kiekvienam žmogui yra naudinga, netgi vat profilaktiškai. Taip pat yra daug tokių augalų, kurie labai gerai kvepavimo sistemai po žiemos, kai būna kosuliai tokie įsisenėję. Tai galite naudoti tokią tamsioji plautę arba šliaužiančioji tramažolė. Tokia kaip pikžolė palei žemę ar ant tvoros kartais lipanti tokia šliaužianti tramažolė. Tai jinai gerai ne tik tai kvepavimo sistemai, vat angina kam yra, gerti į vidų galima, arba išoriškai kompresus daryti, bet galima ir valgyti salotas. Nes plautė, pavyzdžiui, turi daug kalio, netgi ir mangano, tai yra ir krauju labai gerai. Taigi daug va, tokių augalų, kurias galima rasti anksti pavasarį ir panaudoti mūsų sveikatai tvarkyti. Tik žinoma, mūsų organizmo švara ir visa tvarka susideda ne tik tai iš mūsų kūno priežiūros, reikia tiesiog ir peržiūrėti savo, ar tai darbą jūs mėgstamas ar ne, nes būna tiesiog žmogus vargsta visą gyvenimą dirbdamas kažką tai. Kaip santykiai šeimoje. Tiesiog viskas tai yra ir minčių švara prisideda prie bendro organizmo sveikatos. Dėl to reikėtų tiesiog netgi ryte apsikėlus, ne tik tai, kad išgerti vandens porą stiklinių drungno su citrinos įspaustą, kad geriau žarnynas įsituštintų prieš pusryčius, valgant liežuvį įsivalyti. Tiesiog tokių valymo procedūrų labai gerai yra pavasarį. Bet ir pagalvoti, ką šiandien dieną nuveiksiu ne tik tai sau, bet ir kitiems, kokia bus nauda iš mano darbų ir veiklos. O vakare vėlgi prieš miegant pagalvoti, ką šiandien naudingo nuveikiau. Tada ir gyvenimas prasmingesnis ir nėra vietos ligoms tie, kurie gyvena ir dirba mėgstamą darbą ir gyvena džiaugsmingai su meile. Tiek sveikatos injekcijos laidoje šį kartą. Prie ekranų jūsų laukiame kiekvieną ketvirtadienį 8:30 vakare, o naują laidą matysite gegužės 28-ąją. Likite sveiki! Kėdainių senamiesčio vaistinėje visada mažos vaistų kainos visiems. Už gerą kainą Miollers omega 3 žuvų taukai širdžiai ir bendrai organizmo sveikatai. Šaltalankių aliejus puikus vitaminų šaltinis kiekvienam, pagalba esant skrandžio negalavimams. Dabar tik 4,20 €. Mezim pagalba virškinimui visada gera kaina 2,26 €. Validolis tik šioje vaistinėje ypatinga kaina, 10 tablečių tik 52 €. Vaistinis preparatas Libosil virškinimui ir kepenų darbui už ypatingą kainą, 4 €. Lašišų taukai cholesteroliui, širdžiai ir kraujagyslėms su 55% nuolaida, tik 6,89 €. Visi lašai širdžiai, gudabelių, valerijonų ir širdies lašai visada geromis kainomis. Širdžiai, raumenims, smegenims, magnezijum B6 kompleks net 35% pigiau, tik 4,80 €. Meno apuzdal moters sveikatai esant klimakso reiškiniams tik 4,29 €. Tik Kėdainių senamiesčio vaistinėse didelis pasirinkimas Jadvygos Balbačiūtės ekologiškų arbatų esant įvairiems negalavimams. MicroLife automatiniai kraujospūdžio matuokliai mažiausiamis kainomis, net iki 40% pigiau. Kėdainių senamiesčio vaistinėje mažos vaistų kainos visiems. Kėdainių senamiesčio vaistinės rasite Jostainių gatvėje 17 senamiestyje, Jono Basanavičiaus gatvėje 49 prekybos centre Norfa ir Budrio gatvėje 5 suaugusiųjų poliklinikoje. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju ar vaistininku.